spardė į veidą, rodė savo nuogą lytinį organą. Kitos mėsos, jei prirakintai bežiūrint pro langą, priminė paraloną. Savižudybės ratas. Aš kaip tik ėjau dar alaus, kai visus ištiko tas siaubingas masinis suvokimas. Ir siūlau įsižeist visiems. Lagamino turinys. Sekantis gabalas vadinasi. Apie siurrealistinę imigraciją. Come on.
Tavo pilvas man nekas daugiau kaip sąsvinio galas nuobodžiaujančiam mokiniui. Nekromenininko gysla. Atsigerti alaus. Jūs negalvokit, kad čia lengva. Negaliu patikėti, nejaugi tau tik 12. 97-ieji, 2009-ieji. Yeah.
666 klitoriai ant kalėdinės eglutės. Rositos Čivilytės oralas. Kyra rektoskopija. Kyrai. Man girdo, tėtis yra grindo tėvas. Laisvėm laisvė, bet jau manau labiau patiktų gabalas apie liubą bešiknę. Ar jūs matėt, kada tokia moterį vaikščiančia gatvė bešiknos? Ar Jonavoj tokia yra? Ar mes, kadangi iš Jonavos, mes ją gerai pažįstam, apie ją ir pagrosim. We'll be right back.
tvarka. Užbybinam davai. Naujam hitui. Nors aš nebijoju, kad čia visi hitai. Ir jinai hitas irgi. Ar pažįsta tokį? Aš pažįstu. Linas Adomaitis. Žinot Liną Adomaitį? Žinot, kad Linas Adomaitis turi skrusdėdos snukį? Linas skrusdėdos snukis! Todėl mes neturime teisę sakyti, gimiau per anksti ar gimiau per vėlai. Visi mes gimstam pačiu laiku, tik mirštam mes visi per anksti. Oh, yeah, yeah. Beje, jos vardas Zuzana. Ir aišku, jums niekam nepaslaptys, kad Zuzana negali gyventi be bananų. Taip, tegul kalba už mūsų rokas. Rokas yra stiprus dalykas. O... Hiperrokas. Dar stipresnis dalykas. Hiperultrarokas. Švis stiprus dalykas. Hiperbrutal ultrarokas. Achujenas dalykas. Pagrojam roką. Yeah!
Ačiū. Ačiū. Visgi noizas yra stipresnis dalykas.